Aš pažinau karalių tavyje iš žingsnio aido ir iš akių blizgėjimo aštraus. Nors kartais jos iš tavo liūdno ir pailgo veido, man švietė gedrumu audros nuskaidrinto dangaus. Kiekvienas tavo žodis išdidus bet mielas, kiekvienas tavo mostas laisvas ir platus, kalbėjo apie tavo didžią, gražią sielą, praaugusią lyg aukštas medis girioje visus medžius. Nes tu sakei, per žemę mes praeinam, tik vienąsyk, tai būkime tvirti. Kieno gyvenimas bus panašus į sodrią dainą, tas nesutirps mirtį. Todėl, nors neturėjai tu namų, kai saulė leidos, nei sosto, nei tarnų karališkam dvare, iš tavo liūdno ir pailgo veido, aš pažinau karalių tavyje.